draugai mano, kad jiems visada priklauso nuolaida. 2 eurai. Taip žmonės įsivaizduoja, bet geriausiai, koks yra mano verslas, žinau aš. Tele 2 verslai pagal jūs. Labas mano Lietuva, labas Lietuva, šalyje, kurioje futbolo rungtynės trunka 2 kėlinius ir kiek pridės teisėjas, o po to dar važiuojama aiškintis su varžovais. Taip nutiko salės futbolė Lietuvoje, kur Lietuvos salės futbolo čempionato finale Kauno Žalgiris sutriuškino Jonavos Vikingus. Bet čia nesvarbu, svarbu tai, kad Vikingų kapitonas Benas Pietinis nuvyko kitą dieną į Kauną ir užsipuolė čia gyvenančius Kauno Žalgirio salės futbolininkus iš Brazilijos. Spietinis atvažiavo, brazilus kvietė pradžiai išsiaiškinti santykius į lauką. Nors salės futbolas šiaip viduje žaidžiamas, tai labai keista. Šiems neregavus apspardė ir atspjaudė jų duris ir išdaužė langus. Matai, kai nori, tai gali pataikyti taikinį tie mūsų futbolininkai. Žodžiu, elgiasi kaip eilinis vikingas. Jeigu kada ši istorija bus aprašyta knygoje, pavadinimas turėtų būti Spietinė kronikas. Kriminalinis. Aišku, mūsų šalyje ir merų rinkimai trunka 2 kėlinius arba turus ir tiek, kiek pridės teisėjas. Nes šią savaitę Lietuvos vyriausiasis teismas tenkino buvusios kandidatės į Visagino merus Dalios Štraupaitės skundą, panaikino antro turo rezultatus ir įpareigojo VRK pakartot antrą Visagino mero rinkimų turą. Ir teisėjas nusprendė net nepasinaudojęs VAR technologiją. Vat kiek buvo įsitikinęs? Užduotis aišku neįmanoma, nes VRK paskutiniu metu dirba na, tiesiog nepakartojamai. Primenu, kad Štraupaitė jau po pirmo turo buvo išbraukta iš rinkimų, kai VRK gavo patikslintą Panevėžio teismo sprendimą, jog dėl piktnaudžiavimo tarnyba ji negali būti skiriama merė. Tada apeliacinis teismas pakeitė sprendimą ir Štraupaitė vos ne paskutinę minutę buvo grąžinta į rinkimus. Bet prarado keletą dienų agitacijai, na ir jau trečias teismas šioje istorijoje pripažino, kad tai yra konstitucinis pažeidimas ir jai neužtikrinta lygi teisė. Kad ir kaip pasibaigtų ši istorija, ji tikrai verta būtų įrašyti į visą Gineso rekordų knygą. Kandidatas į savaitės išgomos titulo Lietuvoje ne lietuvis, o rumūnas Sima Viorelis, kuris būdamas tarptautinio Algirdo Šociko bokso turnyro Kaune techniniu delegatu, nutraukė Ukrainos vėliavą nuo nugalėtojų tapusio Danilo Zamorilo pečių. Germany. Mažai abejojama, kad rusų uzurpuota tarptautinė bokso federacija Viorelį techniniu delegatu paskyrė neatsitiktinai. Būtent su tikslu sukelti įtampą ir kiršinti. Sako, kad Viorelis siautėjo viso turnyro metu. Iš Kazakstano sirgalių reikalavo nuleisti jų valstybinę vėliavą, prieštaravo kai kurių Armėnijos sportininkų dalyvavimui turnyre, mačiai susijęs su Armėnijos bokso federacijos dalimi, kuri pasisako prieš karą Ukrainoje ir už rusų baltarusių sportininkų suspendavimą. Įdomu, kad vienam iš tokių sportininkų visgi ir nebuvo leista boksuotis. Man vat kila klausimas, vat kur tie Jonavos vikingai, kai jų iš tikrųjų reikia? Na, o myslė. Aukštas, gražus ir raudonas. Kas? Ne Valančiūnas su pelikans apranga. O pasirodo, tai yra visų mūsų mylimas ir gerbiamas jo ekscelencija, tavariščius Gitanas Nausėda. Dovydas Pancerovas, va, vėl tas Pancerovas, suprantat, paviešino informaciją, kad Lietuvos komunistų partijos archyvuose rasti prezidento dokumentą. Tikrai taip. Kai vieni lakstė su sąjūdžio žiniomis ir jas platino 88 metais, Gitanas 88 metų gegužės 20 pasiprašė būti priimtas į komunistų partijos glėbį ir po mėnesio galėjo masuoti partinių bilietų. Paklausus, kodėl ši informacija buvo nutylėta kandidatui prezidentus anketoje, buvo gautas toks įdomesnis atsakymas. Anketoje klausimas apie priklausimą vienai ar kitai partijai yra neprivalomoje užpildyti anketos dalyje. Matot, Nausėda nedaro nieko, kas yra neprivaloma. Tikrai labai įdomu, kodėl tautinio atgimimo aušroje nusprendė tapti komunistu. Bent jau darosi aišku, kodėl stovėdamas sąjūdžio mitinguose, Nausėda net nujausti negalėjo, kad jam teks būti pedofilijos skandalo Seime liudininku. Matyt, tuo metu buvo susikoncentravęs į atidų dairimąsi, iš kur gali papūsti vėjas. Aš manau, kad tai yra apgailėtinas žemos kultūros pavyzdys. Mums žadėjo kitokią politinę kultūrą, tačiau tenka daryti išvadą, kad ta politinė kultūra menkai te pasikeitė. Ne, čia ne mano žodžiai apie Nausėdos komunistavimą, čia Gitanas komentavo Belickaitės ir geležinkelių skandalą. Kaip žinia, puodas, katilas, Gitanai, susipažinkit, abu juodi, abu raudoni. O internete po šios naujienos, na, jos kaip paėjo arba paplaukė, kaip sakoma tuomet, kai Gitanas tapo komunistų partijos nariu, pašlo
pajėchalą. Mūsų laidos draugas Antanas Kisliakas šią situaciją įvertino per Gitano bibliofilo talentą. Kai neskaitai pasako, bet skaitai Tarybų Sąjungos komunistų partijos programą ir įstatus. Just Gitanas Nausėda thinks. Justas Lukoševičius pridėjo, kad gal dėl to toks nelaimingas ir stovėjo sąjūdyje, nes suprato, kad ne iš ten vėjas pučia. Kažkas netgi dar ir papildė anglišką Nausėdos puslapį Wikipedijoje. Štai Giedrė Gorienė džiaugiasi ir rašo, ot koks kompromatas. Įstojo į komunistų partiją, nusišvilpt. Pirmą kartą pajuto pasididžiavimą prezidentu, kad nepasidavė šantažui. Na, nekantriai lauksime prezidento interviu, kuris sakys, kad ir Pancerovas yra pats komunistas. Norite, kad mes atleistume Budelis? Jūs grinas bolševikas. Ne, jūs esat bolševizmo atstovas. Ir tai rodė jūsų koloratkė per gegužės 9 dieną. Jūs esat koloratkio atstovas. Šventojo simbolis, švento Jurgio. O bolševikai uždraudė. Bolševikai uždraudė šitą simbolį. Bolševikai uždraudė. Jūs bolševikai uždraudė šitą simbolį. Iš tiesų, kai pagalvojai, didelės čia bėdos nėra. Na, laikai buvo tokie ir tikrai ne vienas mūsų respublikos prezidentas yra buvęs komunistų partijoje. Tik vat kažkodėl šis prezidentas nusprendė šitą faktelį nutylėti. Na, gal nejaukiai jautis. Bet aišku, visai neseniai, nelgai laukęs, Nausėda prisipažino, kad stojimas į komunistų partiją buvo jaunystės klaida. Mokslininko ekonomisto gyvenimui vis dėlto pasišvenčiau ir pasistengiau vėliau savo gyvenimu, savo profesinę veiklą, tarnybą Lietuvos valstybei, ištrinti savo jaunystės klaidą. Matot, būna aišku, būna, kad politikai daro klaidas. Morgana Danielė yra prisipažinus, kad jaunystėje eksperimentavo su medžiagomis, Gitanas eksperimentavo su partijomis. Kas sveikatai ir reputacijai turi daugiau žalos, laikas parodys. Turbūt vis dėlto įstoti į partiją paskutinėmis jos gyvavimo akimirkomis yra tas pats, kas įdėti indėlį likus dienai iki akcinio inovacinio banko žlugimo arba naujasnis dalykas tapti Perlo energijos klientu. Seimas apsisprendė dėl ribojimų Rusijos ir Baltarusijos piliečiams. Parlamente priimtas nemažai iečių sulaužęs įstatymas dėl ribojamų priemonių dėl karinės agresijos prieš Ukrainą. Įstatymą palaikė 76 Seimo nariai, prieš balsavo 13. Tarp balsavusių, aišku, tokie tautos herojai kaip, na čia jau, man net nereikia minėti, jau juos žinot. Petras Gražulis, Valdemaras Valkiūnas, Dainius Kepenis, Valius Ažolas, Jonas Pinskus ir kažkodėl Algirdas Sysas. Jis balsuot prieš argumentavo taip, jog pirmą reikia atmatuot, o po to kirpti. Nelabai suprantu, ar žodis atmatuot Syso žodinė nėra kilęs nuo žodžio atmata, nes kažkaip balsuodamas jisai pakliuvo tarp žymiausių Seimo atmatuotojų. Buvęs ekonomikos ir inovacijų viceministras, buvusios Lietuvos geležinkelių korporatyvinių reikalų direktoras Agnės Belickaitės sutuoktinis, buvęs Laisvės partijos vicepirmininkas Vincas Jurgutis, dabar jau ir buvęs Laisvės partijos narys. Jurgutis šią savaitę pasitraukė iš laisviečių, pareiškęs, jog ateitį sieja su privačiu sektoriumi, nu, kaip ir Majauskas. Todėl taip nori atsikratyti bet kokių interesų konflikto regimybių. Žodis regimybė pastaruoju metu taip dažnai kartojamas, kad panašu, kad interesų konfliktus jau pas mus tvarko akių gydytojai. Bet kaip džiugu, žiūrėk, kaip jaunimas mokosi, ar ne? Dar prieš dvi savaitės buvo hebra, šito per daug, absurdas, mes šito nenusipelnėm, nesąmonė, o dabar jau net avansų baiminamasi, kad tik nebūtų regimybės. Nu, svarbu neperlenkti lazdos. Nereikia išsiskirti su žmona, pasikeis pavardę, užsidėti perūką ir susirasti darbą kitame žemyne. Nors realiau turbūt taip, kad Laisvės partijos skyriuje įsivyravo šaltukas, sulaukus Raskevičiaus ir Dobrovolskos pasmerkimo. Laisvės partijos senbuviai paprasčiausiai pasidarė hashtag nebesmagu. Na, tokie tie partijos augimo skausmai. Rožinė Laisvės partijos žemogų pievelė kažkada turėjo virsti bent kiek oficialių kabinetų. Na, o jeigu jums nepakanka žinių apie lietuviškas nesąmonės, paklausykit briedų, absurdų ir blėnių iš užsienio. Kaip sakoma, genys margas, o pasaulis kartais turi tiek pat proto, kiek ir paukštis. Pradėti, aišku, norėtume nuo didžiausio absurdo. Rusija mėnesį laiko pirmininkaus Jungtinių Tautų Saugumo Tarybai. Taip, Rusija mėnesį Saugumo Tarybai. Aš nežinau kaip jums, bet čia yra tas pats, kas Sauronas vadovautų juvelyrikos parduotuviai, arba Vilkas iš Raudonkepuraitės dirbtų savanorių senelių namuose. Tikrai kokį nors šūdą būtinai sugalvos per tą laiką. Rusija kaip viena iš 15 saugumo tarybos narių vadovauti ėmėsi rotacijos principu. Bet žvelgiant į tai, kaip sėkmingai tarybai sekasi dirbti, rotacija akivaizdžiai pakeitė kastraciją. Beje, spėkit, kada paskutinį kartą Rusija vadovavo saugumo tarybai?
pernai vasarį, kai vardant to paties saugumo užpuolė taikę savo kaimynę. Rusija ir saugumas yra prasilenkiančios sąvokos, kaip brokolis ir labai skanu. Iš principo, Rusijos pirmininkavimas tarybai atrodo daugmaž taip. Dabar taip, jūs esat visi saugus su manim. Visi saugiai keliausi. Kol jūs esat šalia manęs, jūs esat visi saugus. Kas kam neaišku? Kas kam neaišku? Bet ne viskas taip blogai. Šventų Velykų proga mūsų aplankė geroji naujiena. Sankt Peterburge buvo susprogdintas rašistų propagandistas Vladenas Tatarskis. Ironiška, kad dar visai neseniai Tatarskis viešai žadėjo, kad rusai ir toliau žudys, grobs ir elgsis taip, kaip mėgsta. O dabar kas gavosi? Visi pažadai į orą. Всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим. Давайте с Богом. Просто тупо напи-дел. Пиздопол. Вот так. Скелбима, кад спрогмо было паслептас пропагандисту и подаванотама бюсте. Žinoma, tai nėra tas biustas, apie kurį galvoja kiekvienas paauglys, bet kaip būtų smagu, jeigu būtų tas. Kodėl? Nes tai būtų pirmas atvejis istorijoje, kai kažką tikrai susprogdino seksualumo bomba. Nors iš esmės koks skirtumas, svarbu, kad susprogdino. Aišku, džiugu, kad gera naujiena viena nevaikšto, nes Rusija šią savaitę gavo dar vieną bombą, Suomija tapo 31-ąją NATO nare. Ką tai reiškia, kad užpuolimo atveju mus gins ne tik JAV Abramsai, vokiečių leopardai, bet ir kalėdų senelis su visais savo elfais. Ir nesijuokit, prašau, nes raudona Rudolfo nosis jau seniai žinoma kaip taktinis ginklas. Naktį šviečia. O ir ginklo arsenalas neabejotinai padidės, nes kiekvienas suomis žino, kad nėra geresnio ginklo artimoje kovoje nei Nokia 330. Bet ne tai smagiausia. Smagiausia iš tikrųjų tai, kad NATO siena su Rusija pailgėjo dvigubai. Padidėjo dvigubai. O dar sako, kad dydis nesvarbu. Kadangi Rusija suskaudo, aiškiai truputį svarbu. O iš Prancūzijos mus pasiekė labai prancūziškos žinios. Vietos socialinės ekonomikos ir taip irgi labai skamba prancūziškai ministrė Marlène Schiappa sulaukė nemažai kritikos, kai nusprendė nusifotografuoti žurnalui Playboy. Žurnalui nepozavo nuoga. Būkime atviri, vilkėjo baltą suknelę ir iš dalies buvo apsigaubusi Prancūzijos vėliavą, bet to interviu pasakojo apie moterų teisės ir feminizmą. Iš vienos pusės gal ir keistokas ministrės sprendimas, nes kiekvienas vyras žino, kad pleibojų perki ne tam, kad pasigrožėtų moterų teisėm. Iš kitos pusės, suprantu ministrė, jeigu nenori pozuoti pleibojų, tegu prozuoja. Ir Prancūzijoje nevaidinkit, čia prašau, davatkos. Prancūzijos nacionalinis simbolis yra štaikas, nacionalinis turtas yra štaikas. O Prancūzijos himnas prasideda žodžiais «Voulez-vous coucher avec moi». Nu, gal ir kažkiek kitaip, bet esmės nekeičiu. Žodžiu, išgerkit vyną, užkaskit kruosanais, mėgaukitės gyvenimu, kol visas pasaulis dega aplinkui. O Jungtinėse valstijose prasidėjo buvusio prezidento ir tikrojo Orange Virus ambasadoriaus Donaldo Trumpo teismas. Donaldui pareikšti 34 kaltinimai dėl dokumentų klastojimo ir pinigų mokėjimo užtyla porno aktoriai Stormy Daniels. Pirmas atvejis Amerikoje, kai prezidentui pareiškimi baudžiamieji kaltinimai ir pirmas atvejis pasaulio istorijoje, kai porno aktorė gavo pinigų už tai, kad nieko nedarytų. Va tokia savaitė Lietuvoje ir pasaulyje, kuri mus dar per 7 dienas priartino prie 2025 metų viešpaties malonę, kai mokytojas virs prestižinę profesiją. Pirmojo pasaulyje banko skyriaus kosmose proga pristatome riboto tiražo Mastercard kredito korteles. Šiaulių bankas. Jūsų bankas, arčiau jūsų. Nuo metų pradžios jau spėjome pakalbėti ir apie karą Ukrainoje metinės, ir apie rinkimų finansavimą, pedofiliją, mokesčių reformą. Na, kartelės leis nenorėjom, todėl pagrindinėje laidos temoje paliesime problemą, kuri mūsų manimų kelia viena didžiausių grėsmių žmonijos išlikimui. Iš pradžio planavom kalbėti apie branduolinį ginklą, tada apie pasaulinį badą, tada apie konservatorius, tada netgi apie branduolinį badą nešančius konservatorius, kol supratom, kad yra žymiai baisesnis reiškinys. Reiškinys, kuris veikia žmogaus pasąmonę, kuris verčia jį elgtis nepaaiškinamai ir daryti dalykus, kuris šiaip niekada nebūtų daręs. Dažnas jo vartojimas gali sukelti amneziją, žmogus pamiršta ar šiandien valgė, nustoja orientuotis aplinkoje ir praranda laiko nuovoką. Ir aš kalbu ne apie LSD, LSD yra ogelės. Aš kalbu apie kažką baisiau. Kaip kaimą nusiplauti rankas?
Nu kaip, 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 nu, pasiėmė rundeliuką, va. Can't touch this. Ir tik nesakykit, kad jūs nesat atsidarę apsą, nu trumpam prieš miegą porą minučių pažiūrėt ir atsipeikė po 6 valandų, kai suskambėjo žodintuos ir tu nesupranti nei kur esi, nei kas esi, nei kokia šito gyvenimo prasmė. O šiandien atsikeliu kažkokią stotelį. Vienas. Kaip man jaustis? Ir svetimoji šalyje. Taip, šiandien mes kalbėsime apie TikToką. Jeigu kažkas nežinot, čia visiems tiem, kurie dar naudojat mygtukinius telefonus, pinigus laikot kojines ir balsuojat už gražulį, tai TikTokas yra eilinis socialinis tinklas, kuris skirtingai nuo Facebooko, Instagramo, YouTube, Twitterio ar kitų per savo 7 gyvenimo metus įrodė tik tiek, kad viskas yra geriau negu TikTokas. OnlyFans yra geriau negu TikTokas. Ten užtenka 20 minučių ir jau pasidaro aišku, kad jau gana. TikTokas yra kaip mišrainės ir kotletukai pas babą. Tu valgai, kemši ir jos neša, įneša ir neša. Ir tiesą sakant, net prieš šitą trendą nesilaikiau ir aš. Ne, nepavargom, nes norim kariaut ir norim gyvent ir norim į TikToką filmuot. A, jūs parodysit šitą, ne? Parodysit? Parodysit? Po to į 1000 žinias manęs daugiau nebekvietė. Pancerovą gėdė gal 3 kartus, Ambrazevičių gal 16 kartų, manęs daugiau nebekvietė. Sakė, tiesiog visą laiką labai užimti grafikai yra. Nu, dar liko 20 amžius, mano paskutinis šansas. Ok, 20 metais daugelis naujienų portalų skambėjo nuo žinios, kad būtent TikTokas pripažintas populiariausia pasaulio programėlė, kurią Lietuvoje daugelis atrado per karantiną. Na, kaip naujas posas gulėjimo ant lovos susirinkimo Zoom'o metu. Po kuriam tu serverį esi? O Jėzus, o Jėzus, apsitvarkyk bent stalą, prie kurio sėdi. Nu gerai, kalbu aš dabar, baig. Kas gerai, tu pasižiūrėk, kiek dulkio ant tavo ekrano. Nu ar tu gali nelaužyt kompo? Išmes jūsų visus šitus kompus per langą, išmesiu. Čia galima dalintis įvairiausiais vaizdo įrašais. Nuo šokių pagal mėgstamas dainas iki komedijos ar virusinių iššūkių. Kadangi jame pilna vaizdo filtrų ir muzikinių tokelių įrašams garsinti ir kurti, tu gali dainuoti savo įvalias, nebijodamas nepataikyti į natas. Sakai, kad aš nemoku būti paprasta. Išdidai esu ir paslaptinga beša. Tikrai yra puiki vieta įkelti vaizdo įrašą tam, kad visi pamatytų ir rinkimuose už tave balsuotų. O kai visi pamato ir pasidalina, tada tu rašai skundus ir prašai nesidalinti, nes vaizdo įrašai netitinka realybės. Taip, iš ponios Violetos mes tokį laišką gavom, linkėjimai Violetą, laišką gavom, viskas gerai, mes tiesiog negalim atmatyti. Sorry, nieko negali padaryti. Kaip pasakytų Sysas, reik 9 kartus atmatyti ir 10, nu, užteks 9. Programėlės, kurie įmanė, kad jį bus skirta žmonėms iki 18 metų. Kaip parašytų Alfa LT Facebook'o posto antraščių kūrėjas, muhahaha. Nes tą patį kažkada manė ir žaidimo Candy Crush kūrėjai, kol jų neužtrindė nepasitenkinusių mamų skundai, kad reikia daugiau lygių. Nu ką, mano pizza mica iškepta. Mica pizza iškepta. Pizza, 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 pizza. Tau patinka daugiau kola ar Pepsi? Pepsi. Gersi kola, būsi stora. Gersi Pepsi, būsi seksi. Nieku nenori. Aš noriu tik mylėti tave. Ir man meluoja. Oi, ne, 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 ne. Aš noriu, kad mano senatvė būtų tokia. Ne Vokietijoje su 3000 eurų pensija, kaip Guoga žadėjo, o va tokia. Aš noriu, kad anūkai prašytų manęs pasakoti istoriją ne apie sunkią jaunystę, o apie pasaulinius trendus. TikToko sėkmė, aišku, lemia krūva gudrių sprendimų, bet iš esmės tai yra jo paprastumas, prieinamumas ir nemokami audio tokeliai ir jokių priekaištų dėl autorinių teisių. Ką tu gali piktintis, kai pagal tavo dainą šoka tokie grandai kaip Pradžis ar Monaitė?
TikTok algoritmas nuolat seka vartotojų pomėgius ir pateikia jam tik aktualų turinį. Taip pat tarpusavėje gali bendrauti tik tie naudotojai, kurio interesai tuo metu sutampa, pavyzdžiui, jie priima vienodus iššūkius, naudoja panašias grotažymas. Kai pomėgiai pasikeičia, keičiasi ir draugų ratas. Kažko primena skardžiaus naujų draugų ieškojimą Seime. Na, aišku, čia panašu dar kaip ir su lietuviška vata. Jie visi priima vienodus iššūkius, naudoja vienodus simbolius, vienodus diktatorius, bet neduok dieve vienam uždedama grotažymė, viskas, aš tų draugų nepažįstu. Su šia platforma galima ne tik išgarsėti, bet ir neblogai užsidirbti. Šiuo metu jaunimas netgi tarp siektinų profesijų įvardina tiesiog buvimą TikTokeriu. Gal tikrai nėra taip blogai, kaip svajonė filmuotis porno, bet ten tu gali susipažinti su ją prezidentu. TikTokas pasiūlyti gali absoliučiai viską, nuo rimtų politinių analizių iki biržos pasiūlymų, bet jais prašau nesinaudokit niekada, iki juokingo gyvūnų video. Aišku, dominuoja pramogos, nes nu kaip tu žiūrėsi kokios nors paskaitos ištrauką, kai tavęs prie pačio laukia video, kur beždžionė su rūbais sėdi prie stalo, valo kaip žmogus. Ir tada reikia tik nesumaišyti šito video su kitais iš Orlausko archyvų. Iš esmės, TikToko platforma gyvena trendais, tam tikromis laikinomis madomis, kurias palaiko programėlės algoritmas. Na, pavyzdžiui, vienas iš naujesnių aktorės Jenos Ortegos šokis iš serialo Trečiadienį. Šokis visų TikTok'ų feeduose sukosi kelias savaitės ir, aišku, labai prisidėjo prie serialo ir pačios aktorės populiarumas. Taip sakant, populiarumas pašoko. Bet žinot ką, aš žiūrėjau tą šokį, ir manęs niekaip neapleido mintis, kad aš tai jau esu matęs. Ir čia yra tas retas atvejis, kai Šustauskas tikrai būtų nuostabus TikTokeris. Blogiau būtų jį pamatyti, aišku, OnlyFansuose. Arba tie, kas pamatytų, paskui mokėtų Šustausui, kad tas niekam nepasakotų, kad jie jį matė. TikTok'e išgarsėjo ir, pavyzdžiui, mažaugiškumu sergantis 20-metis Hasbula. Viskas prasidėjo nuo video, kuriuose jis tiesiog parodijuoja profesionalius kovotojus. Nu, kažkas panašaus kaip Viršila Jungle King'e. Padaži. Все будет в клетке, пацаны. Обдурок, успокойся. Говори. Хазбула. Хазбула, подожди. Хазбула. Говори. Не. Джабил. Не. Сопляк маленький. Джабил. Не. Обдурок. Баба, пусть дай кровати. Dabar Hezbollah turi milijonus sekėjų socialiniuose tinkluose, mėgaujasi šlove ir keliauja po pasaulį. Na gerai, dabar jo į Viršilą visai nepanašu. Hezbollah su savo katinais turbūt yra arčiausiai gero ruso, kiek tik gali būti. Nes kai rusas užauga, tai kaip taisyklė pradeda reikšti pretenzijas į kitų nuosavybę ir kariauti. Deja, ne visi TikToko trendai yra tokie pozityvūs. Tarkim, monetų kišimas į rozetes, kvepavimo sulaikimas iki sąmonės netekimo, arba daiktų mėtymas savo ant galvos yra tokie Na va, o jūs dar galvojat, kad Laisvės partijos TikTok'ai yra ne kažką. Jūs džiaugitės, kad Armonaitė ant galvos neužsimėtė plaktuko dėl populiarumo. Kita vertus, aišku, būtų guzas ant kaktos, kaip pas vieną ragį. Laisvės partijoje jas mėgsta. Lietuviškas TikTok'as yra lygiai taip pat įvairus ir įdomus. Čia galima mokytis istorijos iš Kristinos Petrauskaitės, abiturientai gali ruoštis matematikos egzaminui su Matematikos akademija, arba gali sužinoti, kokią mitybą praktikuoja Arūnas. Pabaigiau suėsti pisa. Pabaigiau, dabar lika paskutinis gabalis. No. Pavadžiuose bus labai gerai. Visą pisą suėžim. Žudą gabaliuką. Man dar bus mažai valgyti. Aš tai daug galvau. Ir pamatyti to pačio Wednesday šokio lietuvišką versiją. Aš aišku ne ekspertas, bet man labiau panašu nei trečiadienio, o įsibėgėjusio penktadienio arba labai sunkaus šeštadienio šokį. Nemažai turinio sukūrė ir Belickaitė. Ne ta, apie kurią pagalvojat, o ta, kur TikTok'e. Do you dance? You look like a good dancer. I can dance. Dance together. Until you wanna go outside and snow. You wanna take a walk? Snow. O ką jau kalbėt apie Radžį, kuris TikTok'e tiesiog švyti. Tiesiog nušvito šviesa dar nematyta. O, kaip ir tu.
Aš stebuklais tikiu. Da, manga inge mukte pia, swadna ira da tama. Jack, Jack, tu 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 turbat, tak, Jack turbat, nama nama na. Why don't you say so? Magališka mona. O, kaip ir tu, atmatyti negaliu. Deja, TikTokas yra suprantamas ne visiems jo vartotojams. Na ką ten vartotojams, kai kurie turinio kūrėjai panašu, irgi nelabai susigaudo, kaip ten kas veikia. Na, bent jau daina į temą. I'm begging you. Balsuokit už mus. Maldauju. Anekdotas, žinot, skamba taip. Kai liberalams kažkas pasakė, kad jaunimas sėdi TikTok'e, pirmas klausimas buvo už ką. Nejokinga, bet tiesa. TikTok'as politinėms partijoms yra kaip tas kambarį užsidaręs maištaujantis paauglys jo tėvams. Jie žino, kad jis ten yra, kaip jį iš ten ištraukt, ar kaip jo prisibelst, nesugalvoja, nu ir tada turim, ką turim. Aišku, yra ir pasikaušysiu, tokių jau kaip Laisvės partija. Jie tiesiog karaliauja, nes daugiau nelabai yra kam. Na, gerai, dar žinoma yra darbietis Mazuronis. Jis vienas duoda tik tokią kontentą daugiau negu Seimo posėdžių laivai, kur pasisako Gražulis ir Žemaitaitis. Such a boring day. Kabinete net 14 laipsnių. Daro partijos pirmininkas, ponios ir ponai. Laisvės partija yra, žinoma, pro. Čia Hebra sugeba jau ir perėjimus padaryt, ir idėjų įdomesnių sugalvoti, ir į trendą pamanyt pataikyt. Bet klausimas, ar tikrai nuo to geriau? Nes tu žiūri jau 100 kartų į tą nerangiai šokantį Šimašių ir vis tiek neapleidžia tas svetimas gėdos jausmas, nors tu ką, nors užmušk. TikTok'e sutinkame ir Petrą Gražulį. Ką jis ten veikia? Ta pati, ką ir visur. Gražulina. Ponas Raskevičius, kandidatas į Vilniaus merus, mėgaujasi Vilniumi, nupūsdamas prezervatyvą, o iš kitos pusės laižydamas, čia vat kažkokio tai, dar kažkas ant to veido, kažkokio bučinys gal vyro, o čia vat laižydamas vaflius. Turbūt nereikia stebėtis, kad Gražulis yra iš viso vienintelis fizikinis kūnas, kurį galėtum įmesti į juodąją skylę ir jis tiek iš ten girdėtųsi virkavimas, kaip homoseksualistai ir konservatoriai visiškai sužolėjo ir Lietuvoje baigė įvesti diktatūrą. TikTok'as yra puiki erdvė reklamuotis verslams, netgi tokiems, sakykime, unikaliems. Pavyzdžiui, meškučiai iš Ukmergės. Na, konceptas labai paprastas. Iš šventė atvažiuoja didelis baltas meškinas, įteikia dovaną ir pašaugina pagal rusišką popsą. Iš pradžių buvo tik baltas meškinas ir jau buvo pakankamai keista. Paskui prisijungė juoda odžiai. Na, jūs jau žinot, ką padovanot gimtadieniui jūsų labai nemėgstamam žmogui. Beje, sekasi šiam verslui tikrai labai neblogai, ir užsakymų yra, ir peržiūrės renka, žiūrėk, jeigu viskas tvarkoja, gal turėsim ir jau ketvirtą Lietuvoje vienaragį, laikom čiūrikus. Visgi kartais, aišku, reikia ir kai kam vietoj programėlės TikTok, reikėtų gal programėlės Don't Talk, please. Ir aišku, nerodykit šitų video Olegui Šurajevui. Jis jau pats į Seimą įeit nebegali, aš garantuoju, jis paims tą bekelinį jo daodį ir visą dieną jis sekios ir trinsės į Žemaitaitį ir bėgios paskui Širinskinę su šokoladu. Aš garantuoju. Tik tokia yra beje netgi ir maestro Orlauskas, kuris laisvų nuo drabstymosi purvais metu pasirodo dainuoja. Dainuoja ne bet ką, o Highway to Hell. Sunku pasakyti, ką konkrečiai apdainuoja Artūras, ar savo sprendimą pasukti politinės karjeros keliu, ar savo požiūrį į greitkelių kokybę Kauno rajone. Jeigu Artūras būtų išrinktas Kauno rajono meru, taip, iš tikrųjų galėtų būti perrodintas kelias iš Kauno į Garliavą. TikTok'as turi ir gyvų transliacijų funkciją ir galvoj, kam jinai buvo sukurta. Ir čia patys suprantat, kas gaunasi, kai visiems tautiečiams Lietuvoje suteikiama galimybė savo kasdienybę transliuoti gyvai. Visam pasauliu.
Pagaminau pavalgyti, belekai viskas. Gerai, sekėsi. Opa, baig žartytis. Alio, mergit. O jės, sudarė. Nes jos visos išdavėjai, visos išdavykės. Visos yra pradažnos kūros ir man gyvenime nebereikia jokios normalios moters. Ką jums iš jūsų vapščia niuha praradus, aš nulėksiu jos to hatos, aš žudysiu tavo žiedą į lombardą. Ką man mes? Už tai, kad aš čia sėdžiu buhaju? Už tai, kad sėdžiu buhaju? Nes tai žinok, tave būtų ten išvežę ir tave būtų pririšę prie lobos. Tok man labai patinka, kai tu manęs reikia, kai tu mane iškeikia. Nu, kai tu manęs reikia, tai va dabar pareiktų ant manęs. Žodžiu, anksčiau paslaugus atvažiuodavo farai 24 valandos su visa brigada filmuota, ne? Žiūrėk, dabar jie puikiai susitvarko patys. Kaip skelbė skaitmeninio amžiaus posakis, iki interneto atsiradimo tik tavo draugai ir giminė žinojo, koks tu durnas. Dabar žino visi. Kaip sako, patarlė, duok kvailiui kelią, ne tik toką. Visai neseniai įvyko avarija, kur trys girti piliečiai tiesiogiai transliavo savo vakarėlį, bet kai nuotaikėlė nuo mano mažutį pasikeitė į vyniok padlą iš katos, nes gausi bardačioką, žiūrovai iškvietė policiją. Žinokit, žmonės yra nuostabūs. Tu transliuoji tiesiogiai, kaip grasini duoti žmogui snukį, tada duodi, tada tau draugelis aiškina, kaip reikia meluoti policijai, kad tu nedavei, ir tu vis tiek garsiai giriesi, kad davei, tada atvažiuoja policija ir tu sakai, kad nieko nebuvo. Ir per visą tą laiką tau nešauna į galą mintis išjungti telefoną. Vat matai kaip paprasta. Draugelį išjungti gali, telefoną ne. Jeigu iki šiol mes kalbėjom apie gyvulių ūkį perkeltinę prasme, tai gyvose TikToko transliacijose galime suprasti, ką reiškia tiesioginė šios frazės reikšmė. TikTokas yra prieinamas daugiau kaip 150 šalių, turi daugiau kaip milijardą aktyvių vartotojų, nusileisdamas tik Facebook'ui, YouTube'ui ir Instagram'ui ir klausimas, kiek ilgai. Pagal programėlės atsisiuntimų skaičių Amerikoje nusileidžia tik Disney Plus. Na, dar džiugina, nes 103 kartą žiūrėt Frozen yra geriau negu pirmą kartą žiūrėt tuos TikTokus. Žodžiu, viskas smagu ir juokinga, bet prie visų savo pliusų, kuriuos mačiau, visus jau matėm pliusus, jau tikrai, nu gerai, ne vieną mes čia nematėm pliusą, programėlė dar turi tokį mažytį minusiuką, nu tokį mažytį kaip Mikės pukotuko rankytis. Apsas yra kiniškas. Ir ne dėl to, kad veikia blogai. Ne, atvirkščiai, jis labai gerai veikia. Kinams. Nes kaip lakštingala negali nečiulbėti, taip Kinija negali nesekt. Įpratę kiekvieną savo šalies piliečių pirstelėjimą ar kostelėjimą registruoti, jie bando tapti viso pasaulio didžiuoju broliu. O tiesą sakant, fiksuoti pirstelėjimus tik tokia, nu, nėra labai jau sudėtinga. Seriously, what the fuck are you doing that out here for? Kinijos troškimas sekti ir kontroliuoti jau yra patologija valstybiniu mastu. Bet jeigu kiniškų elektrokarų ar telefonų nepirkti žmonėms smegenų pakanka, tai su TikToku reikalai prastesni. Juo naudojasi milijardas video turinio beturinio mėgėjų visoje planetoje, tas skaičius nuolat auga, kartu su juo auga grėsmė šalių nacionaliniam saugumui. Kuo jis yra toks pavojingas? Na, visų pirma, psichologinė žala. Pavyzdžiui, mums už tai, kad jie rinko šitos video, reikės išrašyti papildomas premijas scenaristams už kenksmingas darbo sąlygas. Bent jau jie taip man sakė. Ir aš nejuokauju apie žalą. Ir apie premijas. Ne, apie premijas juokauju. Dar nėra išsamių išilginių tyrimų, bet jau yra daugybė įrodymų, kad programa daro neigiamą poveikį naudotojams, ypač vaikų ir paauglių smegenų vystymusi. A, ne? Ne. O todėl, kad begalinis tokių trumpų video srautas taip sumažina tavo dėmesį, kad kaip niekas kitas. Ir nukenčia tavo trumpalaikį atmintis ir gebėjimas susikaupti. Vaikai ir šiaip sunkiai geba planuoti savo laiką, tai šitoje platformoje jie praranda laiko nuovoką. Begalinis vaizdo įrašų srautas sukelia priklausomybę kaip lošimams. Įsivaizduojate šeimos tragediją. Tėvas lošėjas, vaikas TikTokeris. Kas blogiau? O mama TikToko mokytoja Veronika. Opa. Kiekvienas video veikia kaip tokia dopamino mikrodozė smegenim. Pum, pum, pum. Ir tokia priklausomybė palaipsniui mažina ir būkina žmogaus smegenis. Blogėja mokymosi rezultatai, blogėjimą... O, jau, va, prašau. O. Tiesioginis TikToko... Ta žodis, va, poveikis. It's the speed and ferocity with which that algorithm is pushing addictive, dangerous content to children that really worried us. What we found was really disturbing. Within minutes, it was sending self-harm and suicide content, eating disorder content within 8 minutes. And every 39 seconds, our test accounts received some sort of harmful content. Kita problema, kadangi kompanija kiniška, čia vienas video,
Kinijos vyriausybė pagal įstatymus turi teisę prie programėlės. Kitas video. Ir prie čia surinkamų vartotojų duomenų. Arba tiksliau paprašyti TikToką valdančios kompanijos ByteDance. Nes žinot, kai Kinijos valdžia paprašo, tai ką tu darai? Tu viską surinki, perriši Kaspinu, atneši dar Rafaelo pridėti. Aštriadantės pandos Pekine gali matyti viską. Tavo kontaktus, telemetrijos duomenys, geolokacijas, IP, video su katukais, dikpikus, viską. Jie netgi žino, kaip tu sukčiavai, darydamas tuos 10 tūkstančių žingsnių iššūkį. Ir kokį tu video žiūrėjai, kai sukčiavai. Visų šių duomenų rinkimas ir perteklinis ir pažeidžia teisę į privatumą. Nu, bet kam tau tas privatumas? Ką tu su juo darysi, jeigu tu negalėsi matyti peraugusių vyrukų klaikios vaidybos mizanscenų? I'm just like you, I'm just like you, you're just like me, you're just like me, it's something anyone can see. Why you even try, gonna take it down and left for you. Aš dabar, kai žiūrėjau šitą video apie peraugusius vyrukus, aš pagalvojau, žinot ką? Nausėta būtų žiauriai geras tiktokeris. Pažiūrėjau, kokie būtų jo tiktokai. Nu va, šitą aš tikrai tau negaliu atsakyti. Tiesiog toks gimiau, toks užaugau. Manau, kad tikrai galėtumėme rasti kitą vietą panašaus pobūdžio relaksacijai ir tikrai visi likti patenkinti. Kibernetinio saugumo eksperto Tautvydo Jašinsko nuomonė, surinkta informacija gali būti naudojama neteisėtai žmonių stebėsenai ir persekiojimui, kardinaliais atvejais netgi nuotoliniai įrenginio valdymo galimybei, taip pat tarpvalstybiniam šantažui ir verbavimui. Na, žinot, ne šantažuoju, verba šantažuoja teisintųsi Kinija. O jeigu programėlė sugalvoja naudoti Seimo nariai, europarlamentarai, merai, ministrai, Kinai gali gauti prieigą prie labai jautrios valstybinės informacijos. Bet ekonomikos inovacijų ir TikToko ministrė Aušrinė nusprendė bėgti priekyje garvežio ir be papildomo raginimo išsitrynė savo paskyrą. Ir valstybei saugiau, ir mūsų akims sveikiau. Na ir pačiai Armonaitai geriau, nes tikrai būtų sugalvojus tą plaktuką užsimesti savo ant galvos. 20-ais metais Indijai kilus įtarimams, kad agresyvi kaimynė kaišioja savo trigrašius, kur nereikėtų, ji išjungė visas 59 kiniškas programėlės, tarp jų ir TikToką, pareiškusi, kad jos kenkia Indijos suverenumui ir vientisumui, Indijos gynybai, valstybės saugumui ir viešajai tvarkai. Vasario mėnesį TikToko naudojimą apribojo Kanada, vėliau Europos komisija, taryba ir parlamentas. Susizgribo ir Belgijos, Danijos, Jungtinės karalystės, Naujosios Zelandijos parlamentai ėmėsi panašių ribojimų. Lietuvoje TikToku šiuo metu galima naudotis be apribojimų. Mūsų centras kol kas dar atlieka programėlės vertinimą, nuo po to bus priimti sprendimai, ar galima ją naudoti valstybės tarnautojų telefonus. Tai va, dabar įsivaizduokit. Jeigu nebus TikToko valstybės tarnautojų telefonuose, tai nafik, į valstybės tarnybą jaunimo nebepritrauksim visiškai. Žiniasklaida irgi pradeda valymus savo telefonuose. Danijos visuomeninis transliuotojas rekomendavo darbuotojams nenaudoti TikToko savo darbo telefonuose dėl saugumo problemų. Jų pavyzdžių pasiekė ir BBC. Mes baigsime laidą, tai irgi išsitrinsime, nes nu ką ten TikToke veikti, jeigu ten nebėra Armonaitės. Bandydamas išvengti grėsinčio programėlės draudimo, TikTok generalinis direktorius Shou Shi Chu Jungtinių Valstijų kongrese net 5,5 valandos bandė įtikinti kongresmenus, kad tų draugų Kinijoje jis nepažįsta. Beje, 5,5 valandos yra vidutiniškai tiek, kiek tu praleidi TikTok'e trumpam įsijungęs programėlę prieš miegą. ByteDance is not owned or controlled by the Chinese government. It's a private company. Mr. Chu, has ByteDance spied on Americans at the direction of the Chinese Communist Party? No. Has ByteDance spied on American citizens? I don't think the spying is the right way to describe it. I have seen no evidence that the Chinese government has access to that data. They have never asked us. We have not provided. Well, you know what? I find that actually preposterous. Čių problema buvo dar ta, kad nemaža dalis JAV kongresmenų yra, no, sakykim taip, senesnės kartos ir klausinėdami TikToką painėjo su TikTok'u. TikTok. O tada reikėjo aiškinti, kad programėlėje veikti reikalingas internetas, prie kurio reikia prisijungti, tam, kad programėlė veiktų. Mr. Chu, does TikTok access the home Wi-Fi network? Only if the user turns on the Wi-Fi. I'm sorry, I may not understand the... So if I have question. TikTok app on my phone and my phone is on my home Wi-Fi network, does TikTok access that network? It will have to access the network to get connections to the internet, if that's the question.
Kita čių problema buvo ta, kad prieš pradėdamas aiškintis kongrese, jis tame pačiame TikTok'e pasigyrė, jog programėlė naudojasi 150 milijonų amerikiečių. There are more than 150 million Americans who love our platform. And we know we have a responsibility to protect them. We will firewall protected US data from unwanted foreign access. TikTok'o šefas norėjo pasakyti, žiūrėkit, kaip programėlė tapo Amerikos kultūros dalimi ir jūs visi saugus. Amerikos politikai išgirdo, žiūrėkit, kaip Kinijos valdoma programėlė valdo 150 milijonų amerikiečių ir Disney Plus jų visų tikrai neišgelbės. Gindama TikTok'o piesų stojosi ir Kinijos užsienio reikalų ministrė Mao Ning. Jungtinės valstijos turėtų gerbti rinkos ekonomikos ir sąžiningos konkurencijos principus, nustoti nepagrįstai slopinti kitų šalių įmones. Siekdamas sumažinti įtampą dėl duomenų saugumo, TikTok'o šefas sakė, kad pastaruosius 15 mėnesių bendrovė dirbo kurdama TikTok JAV duomenų saugumo skyrių, kad užtikrintų, jog amerikiečių duomenys liktų Amerikoje. O kad nuramintų Europos įstatymų leidėjus, TikTok'as aiškino, kad šiemet pradės saugoti Europos naudotojų duomenys pačioj Europoj. Ir perkelimas tęsis iki 24 metų. Taigi netrukus katukai, dikpikai ir 1879 tokios pačios nuotraukos iš jūsų atostogų bus saugios. Bet dar problemos nesibaigia, nes pavyzdžiui, bendrovė paskelbus planus atidaryti naujus duomenų centrus Airijoje ir Norvegijoje, paaiškėjo, kad gali pritrūkti elektros. Spėjama, kad 9 iš 10 dikpikų bus tamsoj. O tada duomenų saugumas garantuotas. EK skaičiavimais iki 30 metų duomenų centrai sudarys iki 3% viso bloko elektros energijos poreikio. Tad teks rinktis, ar tu sėdi tik tokią, ar skalbi rankom prie žibalinės lempos. Jau dabar vienas didžiausių Europos šaudmenų gamintojų Norvegijoje pareiškia, kad pastangas patenkinti dėl karo Ukrainoje išaugusią šaudmenų paklausą stabdo naujas TikTok'o duomenų centras, kuris monopolizavo energijos tiekimą regione. Tai jeigu Ukraina pralaimės karą, tai tik per toką. Выпускайте Кракена. TikTok turi ir daugiau silpnų vietų. Platforma nuolat kaltinama dezinformacijos ir propagandos skleidimu, ir jeigu jums atrodo, kad Meta platformos yra daug kremlinio mėšlo, tai jūs tikriausiai nenaudoja TikTok'o. Mr. Bombastic, bomba fantastic. You and me is more than 100 miles. Žiniasklaidą tyrinčio NewsGuard duomenimis 20% siūlomų vaizdo įrašų TikTok'e buvo su melagingais arba klaidinančiais teiginiais. Daugiausia dezinformacijos pasiekė vartotojus ieškančius naujienų apie politiką, klimato kaitą, COVID-ą ir karą Ukrainoje. Aišku, netrūksta ir apie plokščią žemę. Tyrimai parodė, kad visiškai naujam vartotojui propagandinės žinutės TikTok'as pradės mesti po 40 minučių naršymo. Net siūlymai pasididinti lytinius organus sraute tave pasiekė vėliau negu naujienos apie plokščią žemę. Bandydama atsikratyti propagandistų vardo, TikTok paskelbė identifikavusi Rusijos dezinformacijos tinklą, kuris visą vasarą skleidė antiukrainietišką propagandą Europai, daugiausia vokiečiams, britams ir italams. Ateityje, aišku, TikTok'as žada bendradarbiauti su vietiniais faktų tikrintojais, padėti moderuoti, identifikuoti, pašalinti melagienas. Problema, kad sutart su Kinija, kas yra melagiena, šiandien nepavyksta. O kitu atveju už pažeidimus teks mokėti. Britų institucija TikTok'ui jau skyrė beveik 13 milijonų svarų sterlingų baudą už vaikų privatumo pažeidimus. Buvo paskaičiuota, kad 20 metais platforma galėjo naudotis iki 1,5 milijono vaikų iki 13 metų amžiaus duomenimis. Žiūrėk, net ne visi suaugę supranta, kad krentančių daiktų ant galvos iššūkis nėra okei. Ką jau kalbėti apie vaikus? Vaikams iki 13 metų amžiaus tikrai geriau žiūrėti filmuką apie Mikę Pūkuotuką negu TikTok'ą. Tai ir sveikiau, ir saugiau, ir Kiniją panervinsi. Tiek šiandien. Saugokit save, mažiau sėdėkit socialiniuose tinkluose ir tikrai nebandykite mėtyti savo ant galvos plaktukų. Geriau eikit daužyti margučius. Gražaus Velykų savaitgalio. Aš palaidos grinai minutai pasižiūrėsiu, kas ten tam TikTok'e yra naujo. Ačiū. Iki.
Ačiū, kad žiūrėjot iki pabaigos, iki pačios pabačios pabaigos. Prisijunkite prie mūsų Contribee prenumeratorių, paremkit Laisvės televiziją, suteikit mums šansų kurti daugiau tokių fainų laidų.